Aštunta dalis. Susikaupimo malda. Yra du būdai klausytis muzikos. Analizuojant ir susiliejant. Susitapatinę su ja. Tai yra, kol skamba muzika, aš esu muzika. Yra du būdai melstis. Pirmasis. Mastai apie Dievą. Svarstai, kalbiesi, darai išvadas, pasiryžimus. Ir taip toliau. Antrasis. Pradingsti tave supančioje jo akivaizdoje, žvelgdamas meilės žvilgsniu. Susitapatinęs su Dievu. Esu tu. Galatams 4:6 kalba. Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę. Taigi, širdies išmintis yra gilesnė už proto išmintį. Nuolankioje širdyje, kuri leidžiasi mokoma dvasios, skleidžiasi meilingas dėmesingumas. Ši labai paprasta malda slepiningai pripildo gyvenimą Dievu. Dievas yra meilė, tyla, ramybė, polisis, patepimo aliejus, nebili muzika, skambi vienatvė, atkurinti ir pamilti žadinantį vakarienę. Išmintingasis geba būti su Dievu ir jame ilsėtis, nieko neveikdamas, nemastydamas, nieko nejausdamas, nesakydamas. Su paprastu meilingu širdies žvilgsniu mūsų kultūroje tokia malda yra nuostabi. Dievo dovana savo draugams, pavargusiems nuo pašėlusio gyvenimo ritmo. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Šventoji Teresė sako, tiems, kurie taip meldžiasi, atrodo, kad gaišta laiką, bet man toks laiko gaišimas yra laimėjimas, nes jis teikia gyvybę ir yra labai naudingas sielai. Gyvenimas vis labiau ir labiau susitelkia į gyvą į Dievą, esantį toliau už visas mintis. Palaiminta siela, kuri tyloje patiria švelnų dievišką šnapštysi. Šventojo Bernardo žodžiai. Gyvename dviejose pasauliuose. Pojūčių pasaulyje esame priklausomi nuo kūno. Dvasios pasaulyje esame dvasinės būtybės. Kuris iš jų yra svarbesnis ir tvaresnis? Vis dėlto. Esame labai priartėję prie pojūčių pasaulio, o kartais nesusitapatinę su juo. Tai mūsų proto veiklos pasekmė. Indijoje sakoma, protas gali būti tavo geriausiu draugu arba didžiausiu priešu. Protas yra geras draugas, kuomet juo naudojamės tvarkydami savo laiką, netgi kalbėti apie Dievą ir prie jo priartėti. Jis tampa priešu, jei imame jam tarnauti. Protas tampa neramiu, rėkaujančiu namų šeimininku. Teresė jį vadina namų pamišėliu. Kai nori džiaugtis Dievo meilingų dėmesingumu, gerti iš jo meilės ir išminties, šis namų pamišėlis bando sutrukdyti. Svarbu, nepraraskite drąsos. Jei bent vieną minutę gali būti sąmoningas, vidiniai paslapčiai, jau laimėjai. Nepergyvenk dėl išsiblaškimų. Taisyk juos švelniai. Juk kalbame apie namų pamišėlį, ne apie jų šeimininką. Šaukia šventosios dvasios ir ištverk šį išbandymą. Vėliau galėsi išbūti 5 minutes, valandą ar daugiau. Svarbu per dieną valdyti pojūčius ir protą, nemaitinti vaizduotės fantazijomis, neatbukti prie televizoriaus. Kai valdami pojūčiai protas ir troškimai, gali eiti gilyn, labiau atsiduodamas tave supančiai tyliai Dievo apvaizdai. Šventoji Teresė labai vargo 20 metų bandydama medituoti taip, kaip nurodydavo ano meto mokytojai, kol viešpats pradėjo vesti ją kitų keliu
einančių toliau nei siekia protas. Ši malda vadinama susitelkimu, nes siela sutelkia visas galias ir įžengia į savo vidų, kur būna su Dievu. Tuomet ateina dieviškasis mokytas ir moko ją paprastesnių bei trumpesnių būdų, suteikdamas jai ramybę, ramybės maldą, įlietąją kontempliaciją. Kas užsidaro šiame mažame sielos danguje, kur gyvena tas, kuris sukūrė dangų ir žemę, tas eina teisingu keliu ir niekada nebetrokš, nes geras šaltinio vandenį, jis nukeliaus per trumpą laiko tarpą ilgą kelią. Kas eina šiuo keliu maldoje, visuomet yra užsimerkęs. Ir tai yra nuostabus įprotis. Supraskite, jog tai nėra atgamtinis reiškinys, nes tokia malda galime pasiekti savo pastangomis, veikiant Dievo maloniai, be kurios nieko negalime pasiekti. Viešpats to išmoko, kurios dar nemokate. Galiu prisipažinti, kad nežinojau, ką reiškia melstis su malonumu, kol viešpats man neparodė šio kelio ir kiek naudos gavau iš to. Teresė čia kalba apie aktyvų susikaupimą. Tai mums prieinama bendravimo su Dievu būdas. Kol išmokstame valdyti protą, nukreipdami jį į Dievą, draugą, kuris laukia mūsų viduje, su pilnomis dovanų rankomis. Susikaupti reiškia sutelkti išsiblaškiusias sielos galias, nužengti į savo vidų, dėmesį sutelkus į Dievą, visuomet esantį mūsų būties gelmėje. Tai būtinas vidinės vienybės procesas, kad leistume įsilieti pašventinančiam Dievo buvimui. Visi trokštantys artumo su Dievu turi ieškoti išorinės tylos, o labiausiai vidinės tylos, nutildydami prisiminimus, nostalgiją, spekuliacijas, svajonės ir vaizduotę, bei ir taip toliau. Toks yra naudingiausias ir Dievui patinkantis pasninkas. Šiam susitelkimui pasiekti labai padeda rytų susitelkimo metodai. Užimti tvirtą ir drauge atpalaiduojančią kūno padėtį, užmerkti akis ir lėtai giliai kvepuoti, dėmesį telkiant į mumise esantį Dievą, žvelginti į mūsų begalinę meilę. Vidinėje pilyje, ketvirtoje buveinėje, Teresė kalba apie atgamtinį pasyvų susitelkimą, Dievo darbą mumise. Siela jau yra pilies viduje, ketvirtos buveinės prasideda mistinis kelias. Tačiau pojūčiai ir sielos galios yra išorėje, su svetimaisiais gėrio priešais. Didysis karalius esantis šioje buveinėje ir matydamas jų gerą valią, dėl savo gailestingumo trokšta susigražinti juos pas save. Ir kaip gerasis ganytojas, švelniu švilpimu, kurio jie beveik nesupranta, primena balsą savo, kviesdamas juos nebeklaidžiati ir sugrįžti į savo buveinę. Šis ganytojo švilpimas toks galingas, jog jie atsižada juos nutolinusių išorinių dalykų ir įžengia į pilį. Kartais, pradėdami numastyti apie Dievą, šie žmonės jau yra pilyje ir jaučia švelnų drovumą. Malda yra draugystė su Dievu. Kuo labiau supaprastėja besimeldžiančiojo veikla, tuo daugiau erdvės atsiranda dieviškojo draugo veikimui. Tai svarbu. Kai išmoksi nieko neveikdamas būti su Dievu, ištuštėjai, kad prisipilytum viskuo, lauk apnuogintas ir tuščias. Netrukus ateis jo gerybės. Kaip sako Izaijo 48, 18 eilutė. Tavoji gerovė bus kaip upė. Pažinimas, tampantis meilę, tai pagrindinė pakopa į mistinę kontempliaciją. Šventojo Bernardo žodžiai. Didžiausia pagunda prarasti drąsą, nematant vaisių.
Nors mums sunku išlaikyti į Dievą nukreiptą vidinį žvilgsnį, besimeldžiantysis neturi pamiršti, kad jį nuolatos lydi meilingas Dievo žvilgsnis. Švento kryžiaus Jonas kalba. Dievo žvilgsnis sieloje suteikia keturias gėrybes. Apvalo, praturtina ir apšviečia. Kaip saulė savo spindulys apvalo šildo gražina ir švyti. Po to, kai Dievas įdeda į sielą šiuos pastaruosius gėrius, už juos siela yra labai dėkinga. Ir niekad nebeprisimena anksčiau turėtos nuodėmės bjaurumo. Ar yra geresnė malda už tą, kurioje atsiveriame Dievo žvilgsnį ir kaip galėdami jam atsiliepiame savo žvilgsniu? Kai tu į mane žvilgiai, savo malonę, tavo akis įspaudė manyje. Todėl mane karštai mylėjai. To buvo verta, kad manosios garbintų tai, ką matė tavyje. Akis. Čia suprantamos kaip jo gailestingas dieviškumas, kuris pasilenkdamas prie sielą gailestingai įspaudžia jį ir įlieja joje savo meilę ir malonę, kuriomis ją išgražina ir pakilėja tiek, jog ją padaro pačios dievybės bendrininkė. Jis panorėjo savo žvilgsniu suteikti jai malonę, kad ją džiaugtųsi, nes Dievas įdeda į sielą savo malonę, padarydamas ją vertą ir pajėgia priimti jo meilę. Tad Dievo meilė sielai tampa tikrų būdu, įsitraukia ją į save, sutapatindama su savimi. Todėl siela myli tą pačią meilę, kurią jis pats savyje myli. Todėl kiekviename savo darbe, kai jį atlieka Dieve, siela yra verta Dievo meilės. Nes būdama išaukštinta šioje malonėje, kiekvienu darbu yra verta paties Dievo. Iš čia gimsta didysis Dievo meilės stebuklas. Jei tapsime laisvi nuo ego ir visiškai atsiversime Dievo meiliai, priimdami jį kaip gryną dovaną, dvasia suteiks jėgų mylėti Dievą ir kitus tą pačią Dievo meilę. Būdami verti šios meilės, į Dievo karalystę įžengsime ne kaip elgetos, bet kaip sūnus, paveldėtai, kartu su Kristumi. Šios maldos vaisiai. Pirmasis. Meilingo, visą apgaubiančią Dievo buvimo patirtis tobulinama maldos metu įsilieja į kiekvieną dienos ir nakties akimirką. Net triukšme, rūpeščiuose jaučiame meilingą Dievo žvilgsnį. Ir dažnai atsiliepiame dėkingo atsidavimo Dievui jo trokštančių žvilgsnių. Taip galime melstis nuolat. Antrasis. Iš čia gimsta vis didėjantis, vis nuolankesnis pasitikėjimas Dievo. Greitai ir aiškiai pamatome savo klaidas, savęs neskatindami ir taip toliau. Taip pat lengviau pateisiname artimo klaidas ir silpnybės, jo nekaltiname. Trečiasis. Auga Dievo troškimas ir meilė. Troškimas vykdyti valią jo atsiskleidžia stengiantis daryti gerą kitiems ir vis labiau kitus užtariant. Ego ima prarasti savo galią. Žmogus, ketvirta, žmogus jaučia visišką savo varganumą. Jėzus sako, palaiminti dvasios vargdieniai, kurie žino, kad nieko nežino, nieko nepajėgia, kurie patiria, kad yra niekas. Jie nuraminę savo sielos galės laukia viltingoje tyloje ir netrukdydami atveria kelią Dievui, netrokšdami dalintis su juo vadovavimo teisę. Savo laiku Dievas įveda juos į mistinį į lietos kontempliacijos kelią. Auga vidinė vienybė ir darna, stiprinanti dvasinę, psichinę ir kūno sveikatą. Sveikas evangelinis paprastumas perkeičia į vaiką, kokį Dievas nori matyti. Šešta. Šventoji Teresė apie pasyvų susikaupimą sako, siela išsiplečia ir ji daug plačiau, be prisirišimų, tarnauja Dievui. Siūlama praktika jums, mylėjai. Tai yra meditacija. Su žodžiais esu Dievo buveinė.
Devintoji dalis. Naujasis žvilgsnis į gyvenimą. Su dangaus karalystė yra kaip su raugu, kurį moteris ėmė įmaišė trijose saikose miltų ir nuo jo viskas įrūgo. Tokia yra malda, kuomet jie išgyvename, kaip draugystė su Dievu. Ji perkeičia visą besimeldžiančio gyvenimą ir padeda perkeisti pasaulį. Dėka šio paprasto širdies žvilgsnio išsilaisviname iš žmogiško ir žemiško užprogramavimo kompleksiškumo ir pasirengiame vidiniam pabudimui, kai garbės tėvas suteiks jums išminties ir apriškimo dvasę, kad apšviestų jūsų širdies akis. Tuomet atsiveria netikėtumų skrinė. Su Dievu galime kalbėti tik Dieve, juk mes jame gyvename, judame ir esame. Dieve gyventi, būti ir judėti, reiškia gyventi dabartyje, nes Dievo buveinė yra dabartyje. Dievas gyvena ir veikia nuolatiniame dabar. Jei nori džiaugtis Dievo draugystę, yra svarbu gyventi dabar. Vienintelė mums prieinama akimirka yra ši akimirka, dabartis. Vakar jau praėjo. Praėjusi valanda ir minutė jau praėjo. Rytdiena dar neatėjo. Kuomet ateis ji, taps šiandiena, bus dabar. Kartais iš dabarties turime žvelgti į praeitį, kad pasimokytume ypač iš klaidų. Nuolankiajam praeitis turtų saugykla, kuri gerina ir tvirtina dabartį. Tačiau jei žmogus apsėstas padarytų klaidų ar patirtos neteisybės, praeitis tampa kalėjimu, apkartina gyvenimą ir suardo sveikatą. Taip yra, nes žmogus atsiskiria nuo paties gėrio šaltinio, nuo Dievo ir nuo savo būties. Taip pat planuoti ateitį yra gera ir būtina, nes tai dabar mums padeda nuspręsti, kurią kryptimį turime eiti. Tačiau nepamirškime, jog egzistuoja tik dabar. Didelę dalį žmogaus kančių lemia pesimistinis požiūris į ateitį arba kartus praeities prisiminimai. Apklausa Jungtinėse Amerikos valstijose parodė, kad 40% apklaustųjų baiminasi ateityje galinčiai įvykti blogybių. 30% išgyveno dėl praeities nelaimių ir klaidų. Saugokis, kad proto nevaldytų ego. Ego nenugalėsi kovodamas prieš jį. Jei kovosi prieš savo ego, veikiau dabar ir dar labiau jį sustiprinsi. Nes ego kovos, kad išliktų. Jo negalime nužudyti. Išmindingai pasielgtume ieškodami būdų, kaip išsilaisvinti iš jo valdžios. Pažink jo kovos strategiją. Ego gudrybė pririšti mus prie praeities ar ateities, kad išplėštų iš tavęs tikrai gyvenimą esantį dabartyje. Ego bėga nuo dabarties, nes tai reiškia jo laidotuvės. Jis pririša prie praeities, kur įsišaknyjusi jo tapatybė, ir prie ateities, kur svajoja apie laimę. Ego patinka gyvenimą pateikti kaip problemą. Dvasia mus padeda žvelgti į gyvenimą, kuris visai nėra spręstina problema. Tai paslaptis, kurią turime patirti. Ši paslaptis išgyvenama per didžiąją Dievo paslaptį, kurioje esame įskiepyti. Tuomet viskas tampa malonė. Svarbiausia gyventi gyvenimą čia ir dabar. Gyventi jį intensyviai, dėkingai, džiugiai. Tikroji laimė ateina iš dėkingumo dėl gyvenimo pilnatvės, kurią įmanoma išgyventi tik čia ir dabar. Kad įeitume į paslaptį ir ją išgyventume, turime palikti triukšmaujantį protą ir atsiverti dvasios veikimui. Dvasia pakilėja iki sąmonės, meilės, šviesos, karalystės, šlovinimo ir dėkojimo sparnais. Tuomet trikdančiuose gyvenimo ir pasaulio įvykiuose
Išvelgti dieviškąją valią ir jausti motinišką Dievo ranką, pasirengusi padėti tau kiekvieną akimirką. Su didžiulė pagarba ir dėkingumu žmogus bučiuoja šią ranką ir leidžiasi vedamas pagal šios šventos valios. Taip padedame Dievo karalystė ateiti į šį pasaulį. Tokia nuolankiųjų išmintis. Jėzus mums sako, įsižiūrėkite į padangės sparnuočius. Argi jūs nedaug vertesni už juos? Pasižiūrėkite, kaip auga lauko lelijos ir taip toliau. Gėlė, paukštis ar kūdikis yra laimingi, nes džiaugiasi gyvenimu, nes gyvena ramus dabartyje, nes rūpina rytojum. Dievas jais rūpinasi. Jei galėtum kalbėti jų kalba ir paklausom į paukščio ar gėlės, kuri šiandien diena, kiek valandų, jiems nuskambėtų juokingai. Atsakytų, kuri diena šiandien? Aišku, kad šiandien. Kuri kita diena gali būti? Kiek valandų yra dabar? Kokia kita valanda gali būti? Jei žvelgi į gamtą, medį, gėlę, nevertindamas jų, nesvarstydamas protų, ateina laikas, kuomet paliauji mąstyti, labai sąmoningai suvoki slėpinį. Jauti esąs vienas tuo, į ką žvelgi, ir vieną su kūrėju. Tuomet vieną akimirką dvasia gali pakelti amžinybės šydą. Ir atrodys, kad kiekviena akimirka gyveni dvasios ritmu. Dabar didžiosios gyvenimo tiesos paslaptis slypi ne išorėje, jos yra mumyse. Tame, kas esame pagal Dievo valią ir jo dovaną. Dievo karalystė yra tarp mūsų, tai yra mumyse. Gilesnėme lygmenyje esame sujungti su Dievu ir žmonėmis. Tai, kas nutinka man, taip pat nutinka visam pasauliu ir atvirkščiai. Nėra asmeninio ir uždaro. Čia ir dabar. Žmonijos istorijoje Dievas yra čia ir dabar. Yra visuose ir kiekviename savo sūnuje. Tad tuose, kurie jį pažįsta ir kurie keliauja per pasaulį, lyg būtų akli. Jo buvimas atsiskleidžia visoje visatoje. Toks yra šių dienų pasaulio dabar. Dabar Dievo malonė su valanda būtina skaityti laiko ženklus, kad išgyventume ir gyventume pasaulyje čia ir dabar, nešdami jį Dievui. Būtent tai Jėzus darė gyvendama žemėje. Būtent tai dabar daro Jėzus, kurio neregime, tačiau jis nuolat yra tarp mūsų. Darbuokime drauge su juo ir palaimintoje jo motina, kuri nuolat mus lydi savo motinišką meilę. Garbinkime Dievą, šlovinkime, dėkokime jam, pasaulio ir jo vaikų širdimi, čia ir dabar. Antra, jei mūsų požiūrį nulėmė tik 5 pojūčiai bei protas, suvokiame tik tai, kas yra išorėje. Jaučiame silpni, neatbaigti, nesaugus. Pasaulis tuomet atrodo nepastovus, trikdantis, kartais grasinantis. Toks požiūris skatina įvairius kompleksus. Kyla baimė, pyktis, kaltinimai ir taip toliau. Gali iššaukti ligas ir pirmalaikę senatvę. Šlovės tėvui apšvietos širdies akis ir pabudus sąmonėj, savyje atrandame nuostabus pasaulį. Patys esame šis nesunaikinamas pasaulis, kuriame gyvena Dievas ir visi esantys Dieve. Dangus, visi jo gyventojai mirę, mūsų artimieji yra mumyse. Kodėl to nematome ir nesidžiaugiame? Dėl to, kad nuolat veikiame, bet pamirštame būti, neįžengdami į savo vidų maldoje. Nebesuvokime, kokie esame nuostabus. Gyvename ne savyje, bet išorėje. Būti nereiškia nieko nedaryti.
Būti reiškia veikti dabar ir dabartyje. Tokiu būdu mūsų veikla tampa kokybiškesnė. Antra vertus, jei mūsų protas susitelkęs tik prie veiklos siekiant kažkokio tikslo, mes negyvename dabartyje, bet ateityje. Mūsų planai gyvena mūsų mintis, tai šiandien tai ten siekiame rezultatų, bet pamiršdami, kas esame, nekreipiame dėmesio į tai, ar tokia veikla padeda mums būti labiau žmonėmis pagal Dievo valią. Tai yra pagal meilę. Trečia. Dievas yra meilė. Esame sukurti pagal Dievo paveikslą. Esame padaryti ir pašaukti būti meilė. Mūsų esmė yra vien besąlygiška meilė, kaip Dievo esmė yra meilė. Visa, kas tam prieštarauja, mus menkina ir greuna. Tikra meilės pradžia – mūsų pačių namai. Mylėsi artimą kaip save patį. Jei nepriimu ir nemyliu savęs tokio, koks esu, kaip galėsiu priimti ir mylėti kitus? Būti meilė reiškia būti ištikimu savo, būti autentišku, save gerbti ir elgtis su savimi švelniai. Turiu suprasti, kad svarbu maitinti savo sielą, rūpintis tiek materialiniais, tiek dvasiniais poreikiais. Taip pat žvelgti į savo klaidas bei netobulumus, neteisiant savęs ir nekaltinant. Klaidas priimti kaip galimybę, išmokti svarbias gyvenimo pamokas, kuomet mūsų veikla ir tarnystė artimui kyla iš mūsų būties centro, tuomet labai išauga meilė sau ir artimui. Tad yra išgyvenama tyli meilė, dirbanti ir tarnaujanti. Mūsų veikla pakylėja mus ir visus, kuriuos paliečia. Priešingai, jei veikiame tik todėl, kad mums liepta, būname prislėgti įstatymo pančių. Veikla tampa sunki, eikvojame energiją, tai nieko gero neduoda. Nei mums, nei pasitarnauja tiems, kurie tai priima. Ypač, jei tie žmonės jaučia jos, jog veikiame per prievartą. Dievui taip pat nepatinka, jei į mišes einame tik dėl to, kad privalome pildydami, tai kad privalome tai daryti, pildydami žmonių įsakymus. Svarbu, kad Dievo vaikai pripažintų, jog savo esme visi ir kiekvienas esame grina meilė. Ar galime liautis ją buvę? Jeigu Dieve gyvename, judame ir esame, mūsų gyvenimas pilna daiktų, veikimo bei nuostatų. O tai nėra meilė. Tai mūsų ego apraiškos. Ego, kuris naudoja mūsų pojūčius ir protą menkiems savo tikslams pasiekti. Suvokime, kad mumyse šventoji tiesos dvasia, leiskimės jos vedami. Pavyzdžiui, traukinio keleivį Indijoje. Ir taip pat. Kaip į mus žvelgia Dievas? Kaip motina žvelgia į ką tik gimusi kūdikį? Tačiau su kur kas didesnė meilė. Mes bendraujame mintimis ir žodžiais. Naudojame gramatiką. Senovės žmonės bendravo intuicija ir jausmais. Naudojo įvaizdžius. Jie bendravo intuicijos lygmenyje, pasitelkdami įvaizdžius. Hebrajiškas žodis meilė, hen, kylantis iš hanan, apibūdina motiną, žvelgiančiai savo kūdikį. Tūkstantį kartų sąmoningai priimdami Dievo žvilgsnį, išmoksime žvelgti į save, taip kaip į mūsų žvelgia Dievas, su begalinė meilė, su nuostaba ir dėkingumu. Tuomet mūsų gyvenimas taps sveikas, kupinas džiaugsmo. Išmoksime taip žvelgti į kitus žmonės. Tokiu būdu keisis pasaulis.
Dešimtoji dalis – šešėliai ir šviesos. Kai ateis toji tiesos dvasia, jūs jį ves į tiesos pilnatvę. Dvasia veda į tiesos pilnatvę apie save ir Dievą. To vaisius – tikras nuolankumas. Šventoji Teresė sako, maščiau, kodėlgi viešpat yra toks didelis draugas šios nuolankumo darybės ir supratau. Dievas yra visa tiesa. O būti nuolankiu, tai vaikščioti tiesoje. Vaikščioti tiesoje reiškia būti autentiškas, pažinti save, priimti ir mylėti save tokius, kokie esame. Jei taip darysime, būsime laimingi. Ir dėkosime Dievui, kuris visada mus priima ir myli tokius, kokie esame. Pernelyg dvasiniams žmonėms būdinga klaida. Žiūrėti į save per daug rimtai. Jie nuliūsta, jei nesugeba nugalėti savo trūkumų. Malda kaip draugystė su Dievu yra ilga kelionė į savo būties gelmę, o to pačiu ir į dieviškosios būties gelmę esančią mumyse. Šiai kelionė vadovauja dvasia. Čia, jei esame atviri dvasiai, grūva ego pastatyti fasadai ir jų vietą užima tiesos šviesa. Atrandame iki šiol nepažintas gyvenimo sritis ir aspektus, savo šešėlius. Ir šviesas. Dvasia su begaline meile, be jokio priekaišto, atskleidžia mums tamsius užkaborius, esančius mumyse, į kuriuos niekuomet anksčiau nenorėjome pažvelgti. Net nedrįsome to daryti. Dvasia parodo varganumo, skurdo, melo, gelmes, apie kurias nei neįtarime. Šventosios dvasios šviesa atskleidžia ego, nuolat siekiančio save iškelti žaidimą. Dvasia išlaisvina mus iš baimės, iš kaltės, iš asmeninių troškimų ir ambicijų. Žodžiu, išlaisvina iš ego. Tuo pačiu, mus moko būti autentiškesniais, priimti ir integruoti savo šešėlius, kuriuos anksčiau neigiame, esant arba jų nepažinome. Juos priėmus, šešėliai tampa malonės šaltiniais, praturtinančiais mus pačius. Ir daugelis žmonių. Šešėliai – tai tokie bruožai, kuriuos gyvenimo eigoje buvome priversti užslėpti arba nusprendėme atmesti, manydami, kad jie netitinka mūsų gyvenimo projekto. Šešėliai atsiranda dar vaikystėje, tuo pat metu, kaip ir mūsų ego, kuomet kiti mums sako, ar mes nesąmoningai savo sakome, turi būti toks, o ne kitoks. Štai toks aš esu. Šešėlis – mūsų aš. Užspausta mūsų būties dalis. Tai dalys ar aspektai neišgyventi mūsų gyvenime. Todėl nepažįstami. Tai susitelkia pasąmonėje. Jei to neišspręsime ir toliau veiksime vedami šešėlių, komplikuodami savo ir artimo gyvenimą. Visi turime tamsias vietas, atmetus tarsi svetimus bruožus. Taip jau mums nutinka, kad tuos pačius bruožus įžvelgiame kituose, mat nesąmoningai juos projektuojame. Tai mus stebina, piktina ir erzina. Suaugę žmonės po gerbiamo ir gero aš kaukę gali slėpti įvairiausias neigiamas emocijas. Pavydą, gėdą, kaltę, gašlumą, išdidumą, pyktį, agresiją ir taip toliau. Netgi polinkį žudyti ar nusižudyti. Šešėliai projektuojami kasdienėme gyvenime. Net nepažindami savo šešėlių, juos projektuojame į išorę. Ir matome juos atsispindinčius kituose, kaip sako Jėzus. Matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje. Turime labai gerą būdą, padedantį aptikti šešėlį mumyse, ištirti savo reakcijas į kitų elgesį ir kylanti per nelyg didelį pyktį. Gali būti, jog kritikuodami kitus, į juos projektuojame tai, ką atmetame savyje, savo šešėlį. Ta mūsų aš dalis, kurią užspaudėme ar atmetėme,
sutikta kitame žmoguje mums sukelia blogą savijautą ir konfliktą. Todėl tai vėl atmetame. Kitas labai vertingas šešėlio atpažinimo kelias yra žvelgti į aplinką, kurioje augome. Prieš eilę metų puritoniškoje kultūroje idealiam įvaizdžiui išlaikyti buvo nepriimtina reikšti intimus jausmus, tokius kaip meilumas, bučinys, ašaros ir taip toliau. Šis užslapinimas tapo šešėliu, ribojančiu mūsų laisvę, stabdančiu mūsų asmenybės augimą ir komplikuojančiu mūsų santykius su kitais. Kuomet du žmonės įsimyli kiekvieną jų, traukia tai, ką mato kitame, tai, ko trūksta jam pačiam. Tokiu būdu papildydamas tai, kas jame pačiame yra užspausta, tuo norima pasakyti, kad iš dalies žmogus įsimylė savo šešėlį. Todėl tai, kas iš pradžių traukia, vėliau gali tapti konflikto priežastimi. Taip formuojasi tvirtos, nelankščios nuostatos, nes bendravime nepriimto šešėlio srityje. Pagal kurie planą, moteris ir vyras vienas kitą papildo. Iš čia kyla abipusis potraukis. Moteris įkūnija artumo, švelnumo, meilės, intimumo poreikį. Vyraujantis moters bruožai – tai intuicija, užuojauta, polinkis padėti ir taip toliau. Vyras yra labiau racionalus, rezervuotas individualistas ir nerūpestingas. Jam reikia asmeninio atsitraukimo ir erdvės. Lyčių skirtingume slypi didžiausios kliūtis ir tirščiausi šešėliai. Tad poros gyvena kupinos nesutarimų, kurie kartais baigiasi smurtu. Išeitis – pripažinti, priimti ir integruoti savo šešėlius. Nepripažintas šešėlis – pavojingas priešas, streso dalis, greunanti santykius su artimais ir žmonėmis. Kai jį pripažįsti, priimi ir integruoji, jis tampa draugu, praturtinančiu ir sustiprinančiu santykius su kitais. Jungas paprastai sakydavo, kad šešėlyje slypi 90% gryno aukso. Jo nepripažindami ir nepriimdami prarandame didelę dalį mūsų galios. Išminties dvasia visų pirma skatina savyje pripažinti šešėlį, nenustembant ir juolab nekaltinant savęs. Jį pripažinus, kaip svarbią mūsų gyvenimo dalį, auga mūsų pačių pripažinimas. Tampame supratingesni, užjaučiantis kitus žmonės. Dalis. Padėka. Biblija atspindi tam tikrą žmogaus nuostatos keitimąsi Dievo atžvilgiu. Pradžioje žmogus atsako Dievui garbinimu ir prašymu, vėliau užtarimu, kaip Abraomas. Po išėjimo, matant Dievo stebuklus, spontaniškai kyla entuziastingas šlovinimas psalmėse ir ypač malonės eroje, prasidėjusioje Dievo sūnaus įsikūnijimu. Vis labiau išryškėja dėkojimas. Jėzus iš Nazareto dvasios šedevras be abejonės dvasia ypač rūpestingai puoselėjo jo širdį Marijos įščiose. Tad Jėzus širdis sklidina dėkingumo. Jam kreipiantis į tėvą iš lūpų spontaniškai išsilieja ačiū, aba. Ši dėkingumo nuostata amžinai įkūnija Eucharistijoje. Paėmęs duoną, jis padėkojo ir pridūrė. Tai darykite mano atminimui. Drauge su manimi, jūs taip pat būkite
Eucharistija. Jūsų gyvenimas te tampa nuolatinė padėka. Pavyzdžiui, karalių eisena. Geriausia vizija. Slinkdamas žeme, aplinkui matai chaosą. Gilesnė malda pakelia aukščiau proto ir leidžia aiškiau matyti. Iš čia kyla nuostaba ir dėkingumas. Taip gyvenimas pradeda keistis. Amen. Tebūnie, dėkoju. Trys dangų ir žemę jungianti žodžiai. Trys būdai, tai ačiū Dievui, priimu. Šventą tavo planą man ir pasauliui. Kai šie šventi žodžiai kyla iš šventosios dvasios apšviestos širdies, jie įgauna didelę dvasinę galią. Atveria sielą Dievui ir dangaus turtams, grožiai, išminčiai, didybei, visur kiekvienoje vietoje ir kiekvieną akimirką esančiai meiliai. Deja, nedaug išmintingųjų, kurie tai patiria. Šiandien vakaruose žmonės turi daugybę daiktų, tačiau labai menkai jais džiaugiasi. Taip yra dėl viešpataujančio individualizmo ir egoizmo. Egocentriškas žmogus įsitikinęs, kad yra vertas visko. Paprastai nesidžiaugia gyvenimu, nes nepasitenkinimas aptemdo regėjimą, o skundai gniuždo ir užveria širdį. Žmogus, kuris supranta, kad šiame gyvenime jam niekas nepriklauso, netgi jo kūnas ar socialinė padėtis, žino, kad visa yra dangaus tėvo nuosavybė ir jis augančių dangiškųjų būtybių meilės dovana. Tuomet širdį užlieja dėkingumas. Tas, kuris visą priima su dėkingumu, gauna dvigubai ir skonėjasi gyvenimu. Kad kiekvieną dieną skonėtumės gyvenimu, turime jį priimti kaip tėvo dovaną, kaip didžiulę galimybę išsilaisvinti iš savo ego, augti išmintimi ir prisipildyti meilę. Tuomet atsiveria vartai meiliai, grožiai, begalybei. Ir kasdieno širdžiai tariame, ačiū Tėve. Kai širdies tariama, ačiū, pabunda vidinis sąmoningumas savo garbingumui, prigimties dovanom ir maloniai, kurią mums teikia dieviškas dosnumas, atsiveria vartai į gilesnę išmintį ir pažinimą. Taip Dievas mums suteikia jėgų nugalėti tamsos galias ir gyvenimą, nuodinčiai neigiamas nuostatas. Taip apsivalo atmosfera, sutvirtėja žmonių tarpusavio santykiai bei jų santykiai su dangiškosiomis būtybėmis. Mūsų gyvenimo šešėliai tampa šviesa, gyvenimas tampa nuolatinė malda, padėka ir tylių užtarimų. Priešais malonės sostą. Akivaizdu, jog tas, kuris išbandymuose taria amen ir dėkoja, nepalankėse situacijose yra susivienijęs su gyva dieviškosios apvaizdos sąmonė. Žinome, kad viskas išeina į gerą, mylintiems Dievą. Labai išmintinga dėkoti už viską, kad ir kas įvyktų kasdienybėje. Ši formulė iš mūsų sąmonės ir pasąmonės naikina skundų virusą, pašalinami vidiniai užsiblokavimai. Ir ištirpinamos slapčiausios pasąmonės sandėlyje sukauptos baimės. Eidami šiuo keliu atgimstame žmogiškesniam, dieviškesniam, ramesniam, vaisingesniam ir laimingesniam gyvenimui. Ką turime daryti, kad priimtume Dievo palaiminimą? Paprasčiausiai sakyk amen. Tebūnie ačiū. Eik per gyvenimą laimindamas. Nes tai, kad Dievo karalystėje norime pasilaikyti savo, išnyksta, o kuo pasidaliname, pagausėja. Taigi, kuo daugiau palaiminimų išdalinsi kitiems, tuo labiau būsi palaimintas. Kai dvasios vedamas kitus mokysi tiesos, pats eisi į gilesnę tiesą, nes ją aiškiau suvoksi. Visos gerybės, kuriomis dalyjasi Dievo vaikai, pagausėja visų geroviai. Kai iš širdies tariame ačiū, mumise atgyja paslaptingos dvasios jėgos, suteikiančios mūsų būčiai
saugumą ir puoselėjančios sveikas ir gydančias emocijas. Jei tariame ačiū, vadinasi gavome kažką nuostabaus, kas pasiekė mūsų vidų, mus pradžiugino ir ištirpdė buvusį skausmą. Taip sutvirtėja gyvenimas. Ar pasaulis yra tau draugiškas, ar priešiškas, nulemia tavasis pasaulio supratimas. Jei Dievui nuolat dėkoji ir dažnai dėkoji tave supantiems žmonėms, pastebėsi, kad tavo padėka gyvenimas tau sugražina pagausėjusią, ar tai gyvenimo taisyklė, dėkojimas atveria plačius vartus, pro kurios įeina išlaisvinančios ir išlaisvinančioji malonė, sveikata, džiaugsmas ir sielos šviesa. Kiekvieną naktį, prieš atsveikindamas su sąmonė, dėkok Dievui už visas dienos dovanas. Tokiu būdu, visa tai, ką per dieną susierzinęs atmetėjai, bus perkeista į taiką, ramybę ir tvirtumą. Visos padarytos klaidos taps pamoka ateičiai. Visos teigiamos patirtys, šypsenos, meilės ženklai, malonūs žodžiai ir paslaugos atvers tavyje naujas vilties ir džiaugsmo versmes, kad žengtum pirmin su nauju užsidegimu ir dėkingumu, gyvendamas kaip tikrieji išminties, išminčiai dabartyje, vienintelėje akimirkoje, kurią turime, kurioje mes priimame Dievo laiminimą. Miegas tai tokia būsena, kuomet miegantysis nebegali sutelkti dėmesio, tačiau jame yra dvasia ir ji nemiega. Išmintinga prašyti šventosios dvasios, kad ji pasinaudotų miegu, mumis įrašydama Dievo mintis, jausmus, Kristos nusistatymą. Pabudę rytą, dėkokite už naują dieną, už privilegiją būti dėmesingiems. Dievo 60-ropą ar 100-ropą derlių. Dėkoju už kiekvieną galimybę sėti meilę. Dėkoju už kiekvieną suklupimo pamoką ir kiekviename pasiekime už naują drąsą. Dėkoju už kiekvieną dienos staigmeną, už kiekvieną šypseną, kiekvieną bučinį ir apkabinimą, už kiekvieną supratingą žvilgsnį, už kiekvieną jausmo ir ašarą. Dėkoju už tai, kad atradau tiesą, už įvertinimą ir meilę kito žvilgsnyje, už pagavą, grožio akivaizdoje ir kiekvieną grožio apraišką. Be galo dėkoju. Tėve mūsų maldoje, Jėzus mus moko naujo gyvenimo būdo žemėje, pagal dangiškąjį gyvenimą. Kad tai suprastume, šią maldą turime medituoti dvasios šviesoje ir ją kalbėti vaiko širdimi. Turime pamiršti daugelį dalykų, kurių išmokome būdami suaugę. Kartais būtina pamiršti tai, kas kyla iš žmogiškumo, įdant išmoktume to, kas ateina iš tiesos dvasios. Svarbiausia – mąstyti Dievo mintimis, žvelgti Dievo žvilgsniu, mylėti Dievo meilę. Tėve, dėkoju už save, savo brolius ir seseris, už tai, kad mus padarys savo dieviškosios prigimties dalininkais. Dėkoju, kad savo gailestingosios meilės ugnyje sudeginai visas mūsų nuodėmes ir nuplovė mus brangiu savo krauju. Dėkoju, kad įvedei mus į savo karalystę. Be jokių mūsų nuopelnų, vien savo gerumo dėka. Dieve, dėkoju tau, kad mus palaiminai Kristuje, Jėzuje, visokeriopą dvasinę ir dangišką palaimą esame palaiminti. Jei mes to nesuvokėme, vadinasi, girdime tik savo ego balsą. Jei nuolatos nepriimame, begalinės tavo palaimas, kaip galėsime kitiems suteikti palaimą. Dėkoju, gerasis Tėve, nes tu mus išsirinkai Kristuje Jėzuje prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume tavo akise šventi ir nekalti, dalyvautume tavo šventume. Dėkojame, kad mus pažymėjai savo pažadėtąją šventąją dvasę, mūsų pabeldo garanto visiškam Dievo tautos išlaisvinimui.
ir tavo garbės šloviai. Tavo motiniška širdis džiūgauja, žvelgdama į mūsų širdį ir regėdama taip atkakliai ir kruopščiai mumis atliekama nuostabų tavo šventosios dvasios darbą. Mes tavo vaikai taip pat džiūgaujame, regėdami aplinkui save tavo garbingumą bei pašventinantį veikimą mūsų broliuose, juk atėjus metui visi pasiekti mūsų vyresniojo brolio Kristaus pilnatvę. Tavo šloviai. Amen. Tebūnie. Dalis gyventi Eucharistiją. Ar tu buvai ten, kuomet nukryžiavo mano viešpatį? Tokio klausimo vienas juodaodis dainininkas stebindavo savo klausytojus. Buvai ten, kuomet Jėzus sėdosi su savaisiais valgyti paskutinės vakarienės, pavyzdžiui, paveikslus ar taip toliau. Visi istorijos įvykiai įvyksta tam tikru metu. Vėliau jie sugeria praeitis, viskas praeina. Bet su slėpiniais yra kitaip. Slėpinys yra Dievo amžinybėje, išlieka dabartyje bėgant amžiams. Teologinis tikėjimas yra raktas įsiskverbti į slėpinį. Įsteigdamas Eucharistiją Jėzus sakė, tai darykite mano atminimui. Atminimas nereiškia prisiminti kažką, kas įvyko. Tai reiškia sudabartinti ir paversti tikrovę didžiulę paslaptį, prasidėjusią per paskutinėje vakarienę. Paslapties atminimas mums dalyviams suteikia galimybę draugę su Jėzumi ir su savaisiais sėsti prie jo stalo. Tai, kas sudabartinama ir švenčiama šventosiose mišiose, yra velykinis slėpinys, dieviško išganytojo kančia, mirtis ir prisikelimas. Tai, kas įvyko Jeruzalėje prieš 2000 metų, vyksta čia ir dabar. Mes dalyvaujame šiame įvykyje, kai jį išgyvename tikėjimu. Tai mums pasitarnauja, kuomet priimame tikėjimu ir dalyjame su kitais. Dievo slėpiniai tuo turtingesni malonėmis, kuo labiau dalyjamės, nes visi esame to paties kūno nariai. Argi duona, kurią laužame, nėra bendravimas Kristaus kūne? Jei viena duona, tai ir mes daugelis esame vienas kūnas. Mes juk visi dalyjamės vieną duoną. Kai kurie skundžiasi, nieko nepasisėmė iš šventųjų mišių. Reikėtų jų paklausti. Ar atneši ką nors ateidamas iš šventasis mišes? Atneš savo darbą, nuovargį, kančią, džiaugsmą, net savo nuodėmes ir vargingumą. Taip mišėse atrasi daugiau, nei galėtum įsivaizduoti. Viską, ką paukoji Dievui, yra pašventinama ir perkeičiama. Šventasis Paulius sako, aukoti savo kūnus kaip gyva šventą Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą. Šventasis Petras Krisologas komentuoja, tu pats esi Dievo auka ir kunigas. Nenuvertink to, ką Dievo galybė tau suteikė. Tavo širdis ta tampa altoriumi, o savo kūną atnešk viešpačiai kaip auka. Koks nuostabus tampa gyvenimas, kai jis tampa auka, suvienytas su Kristaus auka. Kiekvieno dienos metu įvairiose žemės kampeliuose yra aukojamas šventosios mišios. Didelė išmintis sujungti savo gyvenimą, ypač savo artimųjų, bažnyčiai ir pasaulio kančia su Kristaus kančia. Savo kūne papildau, ko dar trūksta Kristaus vargams. Nors ir koks kasdieniškas pilkas būtų mūsų gyvenimas, sujungtas su eucharistinė Jėzaus auka įgauna begalinę vertę. Daugelio pasaulyje neteisybė patyrusio aukų skausmas, suvienytas su Jėzaus auka, sukel dieviškojo galestingumo ir palaimos bangas. Dar vienas palaiminimas. Gali ateiti laikas, kuomet dėl amžiaus ar ligos tu tapsi paliegėliu. Visuomet jauna tavyje gyvenanti šventoji dvasia, ypatingų būdų suvienijanti tave su eucharistinė Jėzaus auka, Dievo akivaizdoje pavers šį gyvenimo etapą nuostabiu ir baisingu. Dievo sūnaus įsikūnijimas besąlygiškai atsiduodančio
Dievo meilės didysis slėpinys. Jis atsiduoda ant kryžiaus, atsiduoda Eucharistijoje, atsiduoda kaip grina dovana. Dabar gyvendamas kūne, gyvenu tikėjimu į Dievo sūnų, kuris pamilo mane ir paukoja save už mane. Kaip atsiliepti šiai meiliai, atsiduodant Dievo sūnui, kuris nusprendė ateiti ir bendrauti su mumis. Eucharistija tai tikroji esatis. Tikėjimu priimame gilę tiesą, regime duoną, tačiau garbiname ir priimame Kristų. Nemažiau tikras yra slėpiningas išganytojo buvimas bendruomenėje, vargšuose, atmestuose, visuose atpirktuosiuose. Gal kartais te matome žmonių atstumtuosius, tačiau juose slėpiningų būdų yra Kristus. Jis dažnai išeina susitikti su mumis, elgetaudamas mūsų meilės. Man tai padarėte, sako Kristus. Eucharistijoje Kristus padeda mums patarnauti jam vargšo asmenyje. Jėzus esantis eucharistiniame kūne yra mūsų maistas. Jis pasilieka savo mistiniame kūne, kad mes maitintume jį savo tarnystę, švelnumo ir meilę. Šventasis Augustinas sako, atverk ne burną, bet širdį. Mus maitina ne tai, ką matome, bet tai, kuo tikime. Švento Jono Evangelijos prologas sako, pas savuosius atėjo savyje jo nepriėmė, nes atėjo persirengę dailidę, keliaujančių pamokslininkų, nusidėjėlių bičiulių. Istorija kartuojasi. Šiandien Kristus ateina persirengęs vargšų bejėgių, ligotų ir atmestų. Jų akimis jis žvelgia į mus. Per juos šaukia mus be žodžių. Lengva pamatyti ir gerbti Kristų maloniuose, šventuosiuose žmonėse, kurie vilki gerai širdiškumu ir grožiu. Didžiulis iššūkis yra atrasti jį nemaloniuose žmonėse, persirengusi bjauraus ir vargingo žmogaus drabužiais, apsiskarmalavusi fiziškai, psichiškai ar dvasiškai. Tačiau ten jis. Įdomu pastebėti, kaip prisikėlęs Jėzus pasirodo savo artimiausiems bičiuliams, o tie jo net pažįsta. Palaiko sodininkų, keliauninkų, virėjų, nepažįstamų ir taip toliau. Prisikėlusi Jėzų galima supainioti su bet kuriuo žmogumi, nes jis susitapatino su kiekvienu. Eucharistijoje Jėzų priimame vieną kartą per dieną, stokojančiose daugybę kartų. Šventasis Jonas Chrysostomas sako, ar nori pagerbti Kristaus kūną, negarbink jo šilku, puošdamas šventyklą. Jei išėjęs iš ten palieki jį nuogą šaltyje, pirmiausia pamatink alkaną, o tuomet tuo, kas jis atlieka, papuoši viešpaties stalą. Puošdamas šventyklą, neatstumk stokojančio brolio, nes ši šventovė žymiai nuostabesnė už aną. Mūsų eucharistinis pamaldumas pasireiškia ne tik lankant švenčiausiai, bet taip pat lankant ligonį, vienišą, senelį, kalinius, priimant svetim šalį, dalijantis savo gerybėmis su įvairių organizacijų pagalba su milijonai žmonių, dėl papiktinančios nelygybės atsidūrusių didžiausiame varge. Trys būdai naudingi – prarasti laiką, praleisti laiką. Klausantis žmonių, kuriems reikia išsikalbėti, tai yra pirmasis būdas. Antrasis – būti su Jėzumi prie tabernakulio. Trečiasis – užtariant pasaulį prie gailestingumo sosto, priimant šventąją komuniją, didžiuliai Kristaus nuopelnai tampa tavo. Aukok juos tėvui už bažnyčios šventumą, už visų atpirktųjų išgelbėjimą. Jonas Paulius II sakė, bažnyčioje greta šventųjų mišių Eucharistijos garbinimas yra neįkainojamas. Nuostabu būti su juo ir prisiglaudus prie jo krūtinės, kaip mylimam mokiniui jausti begalinę jo širdies meilę. Kad pajustumėm šią meilę, turime klausytis jo širdies plakimo. Tai vyksta gilioje tyloje. Įeiti į šią tylą reiškia įeiti į amžinybę. Ten,
kur gyvena Jėzus, kur atrandami visi pasauliui reikalingi malonės turtai. Jei Saliamonas visoje savo šlovėje sugrįžtų į Jeruzalę, milijonai bėgtų jo pamatyti. O štai čia daugiau negu Saliamonas. Jis yra taip arti, laimiai daugelis dabar jaučia stiprų kvietimą, kaip Marija iš Betanijos. Mokytas atėjo ir šaukė tave. Nepalikime jo vieno. Jis tiek daug gali mus išmokyti. Vien tik jis žino visą Dievo ir mūsų gyvenimo paslaptį. Ar norime išmokti užtarimo? Jėzus yra geriausias mokytojas. Eucharistija – geriausia mokykla. Popiežius Benediktas XVI Švento Petro aikštėje priėmė milijoną vaikų. Kalbėdamas su jais pasakė, kad bus adoruojamas švenčiausias sakramentas. Vienas iš vaikų paklausė, kas yra adoracija. Tai apkabinti Jėzų ir sakyti jam, esu tavo, pasilik visada su manimi. Kas yra užtarimas? Būnant su Jėzumi, prisiimti ir prisiminti, kad pasaulyje yra daug neteisybės, daug karų, daug vargingumo bei daug alkanųjų. Viena Tibeto legenda pasakoja, kad Buda iššovęs strėlę. Ten, kur nukrito strėlė, ištryško šaltinis. Kas jame nusiprausė, tam atleidžiamas visos nuodėmės ir gali stoti švarus Dievo akivaizdoje. Kai kurie pamaldieji pereina džiunglės, slėnius ir kalnus, ieškodami stebuklingo šaltinio. Ligi šiol niekas jo netrado, kokie mes esame laimingi. Žinome, šaltinį galinti nuplauti pasaulio nuodėmes. Kai Jėzus jau buvo miręs ant kryžiaus, vienas kareivis ietimi perdarė jam šoną ir to jau ištekėjo kraujo bei vandens. Evangelistas prisimena pranaškystę, kuris sako, jie žiūrės į tą, kurį perdarė. Kai su tikėjimu ir meilė žvelgime į Jėzų, švenčiausiame sakramente, išsipildo šį pranašystę, tuomet mes esame prieš malonės sveikatos gyvenimo šaltinį. Pasinaudokime šiomis akimirkomis švenčiausiojo adoracija, tai išgydymo, vidinio išlaisvinimo šaltinis. Pasiliekant ramiai, ilgą laiką tyloje, prieš švenčiausiąjį sakramentą, vyksta gilus vidinis gydymas. Neregimame prisikėlusio Jėzaus kūno spinduliavime išeiname iš savojo aš ir įeiname į Kristaus sielą. Užmirštame sunkumus, rūpesčius suvokdami, kad kažkas tuo pasirūpins. Jūs pirmiausia ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa kita bus jums pridėta. Jėzaus šviesa, ramybė, meilė skverbėsi į adoruojančioje širdį ir ją gydo. Įsiskverbė į jo dvasę ir ją išlaisvina. Tuo pat metu, neaišku kaip, mūsų viduje įrašoma Dievo mintis, planai ir troškimai. Jėzaus jausmai pakeičia mūsų jausmus. Mūsų valia susilieja su Dievo valia. Toks yra tikras šventumas, kuris mus padaro vieną su tris kart šventuoju. Koks dėkingas yra Jėzus, kad jie aplankome. Pavyzdžiui, per vargšus, elgetas ir taip toliau. Būkime drauge su sakramentiniu Jėzumi. Kol apsireiš Jėzus Kristus, jūs mylite jį, nors ir nesate jo matę. Tikėdami jį, nors ir neregėdami, džiugojate neapsakomu ir šlovingiausiu džiaugsmu. Nes žinote, gausia tikėjimo siekinį, tai yra sielų išganimą. Thank you.
13 dalis. Įlietoji kontempliacija. Vieną tamsią naktį, meilės troškulį degdama, o sėkmė palaiminga, išėjo nepastebima. Namuos jau buvo stojusi tyla. Šventasis kryžiaus Jonas. Šventasis sako, į tamsiąją naktį sielos pradeda žengti tada, kai Dievas jas išveda iš pradedančiųjų, medituojančiųjų būklės į dvasinį kelią ir pamažu perkelia į pažengusių, kontempliuojančiųjų būklę, kad pasiektų tobulųjų dieviškąją sielos susivienimo su Dievu būklę. Visas mistinis kelias nuo pat vartų tai yra kontempliacijos, iki gilaus įėjimo į Dievą, kur įvyksta mistinis susivienijimas ir sudievinama žmogaus būtis, vyksta naktyje. Protai ši naktis yra tamsi, bet dvasiai šviesi. Dievas ir jo pasaulis yra be galo paprastas. Kai leidėsi vadovaujamas dvasios maldos gyvenimas su paprastėja iki paprasto širdies žvilgsnio, iki meilingo dėmesingumo, paprastos ir išmintingos sielos, trokštančias vien suteikti Dievui malonumo, yra su juo, čia atranda savo poilsį ir stiprybę. Jei ištvers šiame kelyje, ateis diena, kuomet Viešpats joms tars, gerai šaunusis ir ištikimasis tarne, kadangi buvai ištikimas mažose dalykuose, aš tau pavesiu didelius. Eikš į savo šeimininko džiaugsmą. Dideli dalykai dvasinėme kelyje prasideda įlietąją kontempliaciją ir mistiką. Asketinėme maldos kelyje besimeldžiantysis eina savo pastangomis, aišku, padedant Dievui, bet žmogaus žingsniu. Pažanga priklauso nuo jo pastangų ir dosnumo. Su Dievu bendrauja žmogiškomis mintimis, įvaizdžiais, žodžiais, jausmais ir taip toliau. Netgi susikopimas ir tyla sukurti žmogaus. Mistinėme kelyje vadovauja dvasia. Pažanga visų pirma priklauso nuo ištikimybės šventajai dvasiai. Dieve yra trys asmenys, kurie tobulai tarpusavyje bendrauja be žodžių, be sąvokų. Kiekvienas toks, koks yra, atsiduoda kitiems. Kai dieviškoji dvasia paima vadžias, ji apvaldo besimeldžiančiojo dvasę, nutildo jo protą ir įveda į Dievo sritį. Kontempliacijoje Dievas savo begalinę meilę atsiduoda kūriniui, o šis be išlygų atsiduoda Dievui. Kontempliacijos esmė – nauja šviesa, galingesnė už žmogišką įprotą, todėl jam ji yra tamsi naktis. Taip pat nauja meilės liepsna pranoksta pojūčius, todėl žmogus gali patirti sausrą pojūčių lygmenyje. Tai tęsiasi, kol besimeldžiantysis apsivalo ir tampa tokiu, kokiu nori Dievas. Kas pripratęs prie vidinės tylos, to pasikeitimas yra švelnus ir gali įvykti nepastebimai. Kontempliacijoje yra ne kas kita, kaip paslaptingas, raminantis ir pilnas meilės Dievo įsiliejimas. Jei tik jam atsiveriama, uždega siela, meilės dvasia, įsiliejimas ateina tiesiogiai iš šventosios dvasios, kaip grina Dievo dovana, jo norimų metu ir būdu. Ši meilinga suvokima siela gauna atgamtiškai dieviškoji būdu, o ne pagal sielos prigimti. Tai bendravimo su Dievu būdas, kurio žmogus negali pasiekti, nei būti jo vertas, bet gali ir turi pasiruošti.
Slaptas, niekas nežino, kaip ją gauna, nei kaip tai įvyksta. Besimeldžiantysis susitinka su pačia dieviškąja tikrove, pranokstančia bet kokį žmogišką pažinimą. Dievas slapta aiškina sielai ir ją moko meilės tobulumo. Jai pačiai nieko neveikiant ir nesuprantant, šios įlietos kontempliacijos Dievo išmintis yra mylinti, todėl sieloje palieka dvejopą poveikį. Ją apvalo ir apšviečia meilės vienybei su Dievu. Slapta, nes siela mokantis mokytojas yra jos gelmėje, kurios neįstengia pasiekti prigimtiniai pojūčiai, nei protas, nei demonai. Demonas mato jam pavojingą, Dievui atsidavusį žmogų, todėl sutelkia savo artileriją, puldamas sielą pagundomis, kaltinimais, apkalbomis, tuštuma ir taip toliau. Jei tik Dievas jam leidžia, ramus ir mylintis, tikra ramybė, šalom, visiškas pasitenkinimas, kuomet visa yra darnoje. Tai dvasios antspaudas, pažymintis kiekvieną Dievo veiksmą. Pirmasis žingsnis link visiškos darnos – tai išsilaisvinimas iš ego valdžios. Ego iškreipia tvarką, aš pasatydamas į centrą. Tik su dvasios pagalba mes galime išeiti iš savo įgimto egocentrizmo, perkeiti jį į kristocentrizmą. Mylintis kontempliacijos pradžia ir pati jos esmė glūdi šioje meilės liepsnoje, troškuliu iš meilės degdama. Dievas yra meilė. Kiekvienas susitikimas su Dievu pažymėtas jo meilės antspaudu, tuo labiau tiesioginis susitikimas su juo kontempliacijoje. Kontemplatyvieji žmonės be galo įsimylėja Dievą. Drauge jie yra dideli žmonijos geradariai. Būdami laisvesni nuo ego ir prisirišimų, jie atsiduoda artimui su didesniu dosnumu, atskirimu ir išmintimi. Jei Dievas gauna vietos, kuomet ieškome vidinės tylos, valdydami savo troškimus, užgaidas ir išsilaisvindami iš proto plepalų, jei išmoksname būti su Dievu, nemastydami, pavyzdžiui, ponas Sabijon, do ir taip toliau. Praktikuojant aktyvę susikaupimo maldą, šventoji Teresė, ar meilinga dėmesingumą, kaip šventasis kryžiaus Jonas, tai yra esant sąmoningais Dievo buvimui, nesvarstant ir mylint, be ypatingų veiksmų, netgi ilgai stebint gamtą, priartėjame prie kontempliacijos vartų. Visa kita yra Dievo darbas. Vien tik Dievas veikia, tylinčiai sielai, kalba vienumoje, kontempliaciją reikia priimti, priimti šį meilingą suvokimą. Siela turi būti labai apmarinusi savo prigimtinį veikimą, kaip Dievas neapsunkusi, besiilsinti, tai yra pasyvi, taiki ir rami. Kuo greičiau pasieksi šią poilsio ramybę, tuo apščiau bus įliejama dieviškosios išminties dvasia, kuri yra meilinga, rami, vieniša, taiki, švelni ir svaiginanti. Uždega siela meilės dvasia. Siela liepsnoja meilę, nežinodama kaip, nei suprasdama iš kur gimė meilė ir polinkis. Įlietoji kontempliacija suvienyje su Dievo tikrove. Dievas yra meilė. Kontempliacija tai kelionė į namus pas Dievą. Žmogaus sukurto pagal Dievo paveikslą ir dalyvaujančio Dievo būtyje esmė yra meilė. Meilė yra tikroji kiekvieno žmogaus būtis, išėjusi iš kūrėjo rankų, atėjęs į šį pasaulį, kiekvienas kuria save paveikslą skirtingą nuo to, kurį Dievas jame įspaudė ir su juo susitapatina. Tai turime omenyje, kuomet sakome aš.
Taip į gyvenimo dramą įžengė šis garsusis protė gyvenantis aktorius, vadinamas ego. Į lietuvoj kontempliaciją stipresnė už protą šviesą. Ji atskleidžia kiekvieną melą, kuris jame susikaupė. Taip pat ji galingesnė liepsna, kuri palaipsniui apvalo nuo visko, kas nėra meilė. Nuo prisirišimų, užgaidų, egoizmo ir taip toliau. Tad kontempliacija paprastai yra be galo skausminga ir be galo džiugi. Skausminga, kuomet dvasios šviesa susitelkia besimeldžiančiojo viduje ir išdegina atmatas. Džiaugsminga, kuomet susitelkia į Dievą, atskleidama begalinį jo grožį, gerumą, didingumą, didžiausias Dievo džiaugsmas – atskleisti save kitiems. Dieviškasis mokytojas sako, aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Kontempliacija savo aukštesnėse pakopose atveria nenuspėjamus malonės turtus, bet skelbiame, kaip parašyta, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui į mintį netėjo. Tai parašė Dievas tiems, kurie jį myli. Šventoji Jėzaus Teresė sako, kartais viešpats sielai suteikia jai nesuprantamą džiaugsmą ir keistą maldą. Šis sielas džiaugsmas toks didelis, jog jį viena nenori tuo džiaugtis, bet nori papasakoti visiems, kad jai padėtų šlovinti mūsų viešpatį. Patiriant šį didį džiaugsmo proveržį, nelengva tylėti ir slėpti. Tai turėjo išgyventi kai kurie šventieji skelbdami savo Dievo šlovę. Juos laikė pamišusiais akseseris. Koks geras toks pamišimas, jei Dievas mums jį suteiktų. 3 kvietimo į kontempliaciją požymiai. Pirmasis – tamsa ir sausra. Kylanti dėl Dievo veikimo, o ne dėl kitų priežasčių. Nauja kitokios prigimties, stipresnė šviesa, protui yra tamsa. Nauja meilės ugnis, deganti žmogaus dvasioje, yra nepasiekiama pojūčiams. Todėl jie patiria sausrą. 2. Dvasios laisvė, kuomet išsilaisvinama iš suvaržančių, trukdančių skristi prisirišimų, nebepriklausoma nuo maldos metodų, žmogiškų įstatymų ir taisyklių. Kontemplatyvioji ir kontemplatyvusis visiškai pasitiki su Dievu ir leidžiasi vadovaujamas dvasios įstatymo, o kur viešpaties dvasia, ten ir laisvė. 3. Ir pats tikriausias ženklas – sielai patinka likti vienumoje, nukreipus į Dievą meilingą dėmesį, nieko konkrečiai nesvarstant vidinėje ramybėje, rimtyje ir poilsyje, neveikiant galioms. Neįmanoma, kad tokia aukščiausia Dievo išmintė bei kalba, kokia yra ši kontempliacija, galėtų priimti kas nors menkesnis nei tyli bei laisva nuo nuoseklaus pažinimo bei pasitenkinimo dvasia. Ko nereikia daryti? Dievas stengiasi laikyti sielą toje tylioje ramybėje, o jis stengiasi šukalioti, vaizduoti, eiti proto pagalba, kaip vaikai, kurias motina neša ant rankų, o jas spardosi, šaukia, norėdami eiti savo kojomis. Tad nei jie eina, nei leidžia eiti savo motinai. Reikia pamokyti sielą, kad nors ji ir nesijaučia einanti, eina daug greičiau nei savo kojomis, nes jie neša Dievas savo rankose. Taip ji eina Dievo žingsniui. Ką dar daryti? Sėkmės paslaptis. Veikti pasyviai.
leisti būti ugdomai ir naudojamai, mokėti laukti su tikėjimu ir atsidavimu, švelnios meilės kvėpavime, dėkoti trokštant nemalonių patirčių, bet vien patikti Dievui. Keturioliktoji dalis. Kontempliacijos vaisiai. Švento kryžiaus Jonas taip sako. Tas truputis, kurį Dievas nuveikė sieloje, jos šventame neveiklume ir vienumoje yra neįkainojamas gėris, didesnis nei kad kartais pati siela ar jos vadovas pajėgia numanyti. Ir nors ne visada įmanoma tai aiškiai suvokti, laikui bėgant prašvietės. Tokia tylos bendravimo ir kontempliacijos palaima įsispaudžia sieloje ir yra slapčiausi šventosios dvasios patepimai ir todėl patys stabiliausi. Jie slapčia pripildo sielą dvasinių turtų, dovanų bei malonių. Ir kadangi jas dovanoja Dievas, jis daro tai, kaip Dievas. Dievas yra vienintelis veikėjas dosniam Dievo įsimylėjusiam žmogui. Patinka daryti daugelį dalykų dėl Dievo, darbuodamasis dėl Dievo karalystės, sukuria stulbinantį dvasinį montažą. Tai leidžia jam dalintis su Dievu jo kaip pagrindinė veikėjo vieta. Tai žmogui taip pat patinka. Kontempliacijos naktyje tiesos dvasia pradeda griauti šį pamaldų montažą. Kontemplatyvusis vis aiškiau jaučia savo nepajėgumą, vargingumą, savo niekumą. Kartu su psalmininku jis mato, kad jei viešpats namo nestato, veltui statytojas vargsta. Išmoksta leisti Dievui būti Dievu visose jo gyvenimo srityse. Jei galės jis ir toliau darbuosis, su tuo pačiu atsidavimu, bet neužstodamas Dievo savo šešėliu ir neieškodamas savo darbo rezultatų, abejingas sėkmei ir žlugimui. Beje, Dievas niekada nežlunga. Antra, kristocentrizmas. Iš prigimties visi žmonės esame egocentriški. Ego labai moka išsilaikyti pagrindinėje vietoje, netgi tuomet, kai pamaldžiai gyvename. Tiesa, kad nėra tokios valios jėgos, kuri jį nustumtų. Būtina, kad tiesiogiai įsikištų dvasia. Tai primena didis apaštalas Paulius Korinto charizmatams. Ne vienas negali ištarti, Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasia jo nepaskatina. Dvasiai pavesta džiugi užduotis, nors kartais ją apsunkiname. Pasodinti Jėzų į mūsų gyvenimo sostą, jei taip pat patikėta mus įvesti į šventyklą, giliai širdyje, kur yra Jėzaus mokytojo katedra, kad padarytų
jautresnė mūsų vidinė klausa jo žinios suvokimui. Trečia, meilė tiesai. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų, pilnas malonės ir tiesos. Paniręs į šventą Dievo tylą, kontemplatyvusis klausosi šio paslaptingo žodžio, turinčio savo katedrą mūsų širdyje. Apšviestas dvasios suvokia tiesą, kuri pranoksta žmogišką įprotą. Supranta, kad tiesa be galo didesnė už visą žmogiškai ar angeliškai įprotą. Jos negalima suvokti, tačiau ją galima skonėtis. Skonėjantis ją, ji apšviečia dvasę ir mus maitina Dievo gyvenimu. Kontemplatyvusis žino, kad tiesai nereikia ją ginančių nugalėtojų. Ji visada liks tiesa, tad negaišta laiko ginčams, bet plačiai dalinasi savo tiesos viziją. Dalijantis su kitais, ji vis labiau apšviečia. Ketvirta. Meilė dieviškai valiai. Pasinėrus į šventą dievų tylą, išsiplečia siela ir žmogus atranda savo viduje dievų karalystę. Te ateinė tavo karalystė, te būnie tavo valia. Atradus karalystę savo viduje, auga absoliuti besąlygiška meilė karaliaus ir viešpaties, kuris taip pat yra mūsų tėvas ir motina valia. Šventoji Teresė sielą suvokia kitų būdų, visai nepanašių į supratimą per pojūčius, kad dabar yra labai arti savojo Dievo ir nedaug bereikia, kad jį taptų juo, su juo viena. Čia valia yra belaisvė. Ir jei šioje būsenoje būtų įmanoma patirti sielvartą, tai jis kiltų iš suvokimo, kad valiai vėl teks atgauti savoje laisvę. Protas nenori užsiimti daugiau niekuo kitu, o atmintis neturi jokio noro darbuotis dėl ko nors kito. Siela supranta, kad tai reikia tik vieno, o visa kita jie tik blaško. Kūnas nenori judėti, kad neprarastų ramybės. Kalbėjimas, kančia, vien tėvė mūsų maldai reikia valandos. Ji pilyje greta savojo karaliaus ir regi, kad jis jau čia pradeda dovanoti savo karalystę. Penkta. Tad pašventina, nes veda į vienybę su šventuoju. Švento kryžiaus Jonas sako, šio meilingo ir tamsaus pažinimo dėka Dievas susijungia su siela, didingu ir dievišku mastu. Šis tamsus meilingas pažinimas tai yra tikėjimas šiame gyvenime, tam tikra prasme pasitarnauja dieviškai vienybei. Taip, kaip būsimajame, aiškiam dievų regėjimui pasitarnauja garbės šviesa. Kontempliacija nėra siekiamas tikslas. Tai kelias į vienybę su dievu. Kaip upės teka į jūrą, taip kontempliacija neša į meilės vandenyną. Tai yra į Dievą, į žmonijos egzistencijos ištakas ir tikslą. Dievas be galo paprastas, nėra skirtumo tarp Dievo valios ir Dievo būties. Tad kiekvieną kartą, kai priimame Dievo valią, ar ji būtų maloni ar daug kainuojanti, priimame Dievą vis labiau pripildami Dievu. Šventumo esencija tai vienybė su šventuoju. Mylėti Dievą kontempliacijoje bręsta tyra ir stipri beribė meilė, drauge su teologiniu tikėjimu bei viltimi. Toks meilės įsiliepsnojimas pradžioje beveik nejaučiamas, tiesa. Vis labiau apima sielą, nors ji nežino nei kaip, nei iš kur atsirado ši meilės trauka. Kontempliacija yra meilės mokslas
įlietas Dievo meilės suvokimas, kuris apšviečia ir žadina sielos meilę, keldamas ją žingsnis po žingsnio prie Dievo, nes tik meilė sujungia ir suvienyje sielą su Dievu. Pati Dievo meilė kartais sukelia skausmą. Dėl to, kad nemyli ir netarnauji Dievui, kaip jis to vertas. 7. Apvalo. Kontempliacijoje glūdi dvi versmės. Kai nauja šviesa yra sutelkta į Dievą, išgyvename džiaugsmą. Kuomet sutelkta į besimeldžiančiojo vargingumo bedugnę, tampa be galo skausminga, nors drauge ir be galo naudinga. Vargingumas tampa dieviško galestingumo meilės ugnies prakuromis, kadangi ši dieviška kontempliacija turi daug kilniausių tobulybių, o jas priimanti siela pilna žemiausių blogybių. Ji išgyvena skausmą ir kančią. Šventoji Teresė sako, ši ugnis, kaip atrodo, nužengia iš aukštybių, iš tikros Dievo meilės, kuris sunaikina seną žmogų su jo klaidomis, drugnumu ir vargingumu. Ir kaip feniksas iš pelenų pakyla kitas žmogus. Taip siela tampa kitokia. Apvalymo skausmas žymiai lengviau pakeliamas, kuomet suprantama, kad ego yra daugiau, ne daugiau, nei šešėlis. Jis nėra tikrojo aš sukurto Dievo integrali dalis. Žmogus savęs nepakaltina. 8. Teologinių dorybių išgryninimas ir augimas. Tiek į gyvenimą, tiek į dorybes galime žvelgti iš mūsų perspektyvos arba iš Dievo perspektyvos. Kontempliacija leidžia jas pažvelgti ir išgyventi Dievo perspektyvoje. Tai tarsi Dievo ištiestos mums rankos mus sučiumpa pakilėje ir sujungia su savimi. 9. Tikras nuolankumas – dvasinis neturtas. Nuolankus yra tas, kuris slepiasi savo niekume ir leidžia veikti Dievui. Dievas įsimylėdamas sielą nežiūri į jos didingumą, bet į nuolankumo didumą. 10. Neprisirišimas prie pasaulio gerybių. Šventoji Teresė sako, paragavusi Dievo malonumų sielą, mato, kad pasaulio malonumai tai yra šiukšlės. To pasekmė didesnė dvasios laisvė. Ir 11. Meilė ir artimo vertinimas. Neapsistoja prie išoriškumo. Nujaučia kiekvieno žmogaus būties didumą. Dar daugiau. Pradeda suvokti vienybės slėpinį, dėl ko Kristus meldėsi.